can't do anything. Erik, really good defense. Dimsha will feed inside and Smith will throw it down. Giris devastating in transition again. Even Lasor. The Turkish Airlines EuroLeague. This is the continent of Europe's premier basketball competition. Teams of Lithuania against the red and white. Netikslus Baldwino perdimas. Džordžą Gagičių 4 taškų persvarą turi Žalgiris greitame puolime. Rolandas Smitas it kūjų per priekalą vožė. Bando skinamo krepšio lanką. Įspūdingas, gniuždantis, triuškinantis latvedėjimas iš viršaus. Plus 6 Kauno Žalgiris, Nenado Čanako vandens pertraukėlė.